Sveiki, išspręskime penktą uždavinį. Ir jis sako, kad reikia įrodyti teiginį. Jei bet kurį skaičių padauginsime iš skaičiaus 4 vienetais mažesnį už pradinį ir prie gaudos sandaugos pridėsime 4, tai gausime neneigiamą skaičių. Uždavinys vertas 3 taškų, tai reiškia, nebus žiauriai paprastas, bet na, pamėginkim. Reiškia, jei bet kurį skaičių padauginsime iš skaičiaus. Reiškia, bet kurį skaičių, tai na, pažymėkime į raidę X, kaip jau įprasta daryti. Padauginsime iš skaičiaus, iš kokio skaičiaus, tas skaičius yra 4 vienetais mažesnis už pradinį. Reiškia, jeigu pradinis buvo X, tai 4 vienetais mažesnis bus X minus 4 ir šitie 2 yra sudauginti. Reiškia, apskliaudžiu ir prašau daugybą. Ir dabar prie gautos sandaugos turiu pridėti 4. Tai aš va čia va turėjau, visą tai yra mano sandauga, prie jos pridedu 4. Tai turiu gauti neneigiamą skaičių, ar ne? Neneigiamas skaičius, tai reiškia arba nulis, arba teigiamas. Pažiūrėkim. Reiškia, pažiūrėkim, ką aš gausiu. Tai sudauginu x kart x. O paskiau x kart minus 4. Tai gausias x kvadratu minus 4x ir plus 4 perrašau. Kas iš to? Kol kas nieko įspūdingo. Bet reikia pagalvoti. Aš turiu kažkaip parodyti, kad gausiu neneigiamą skaičių. Ir čia čia būtų gerai tiesiog šitą kaip ir pastebėti matematikoje, jeigu reikia mums parodyti, kad gausime neneigiamą skaičių, tai jeigu mes įrodysime, kad pavyzdžiui, gausime kažkokį tai reiškinį, pažymėkime y tą reiškinį, ne, tai gali būti bet koks reiškinys, ir jis bus pakeltas kvadratu, tai ir bus įrodymas, kad šitas y visas, va, tiksliau atsiprašau, visas šitas reiškinys, jis tikrai bus neneigiamas, nes koks be būtų y, pavyzdžiui, minus 100 gautųsi ar minus 200 ar 100 plus 100 ar ne, jeigu jį pakelsime kvadratu, vis kiek gausime neneigiamą skaičių. Reiškia, jeigu mes mums pavyktų padaryti kažkaip tą kvadratą gauti iš mūsų dabar turimo reiškinio, tai būtų puiku. Ir realiai čia atidžiau pažvelgus galima pastebėti, kad tai yra čia yra pasislėpęs skirtumo kvadratas. Jeigu paminat šitą formulę a minus b ir visą tai pakeltą kvadratu, gausime a kvadratu minus 2ab plus b kvadratu. Ir iš principo šitoj vietoj čia yra pasislėpęs tą formulę. Kai pirmasis narys bus x, antrasis narys bus 2. Dar kartą pastiklinam. Reiškia, jeigu būtų šitaip, pastikrinkim, ar tikrai gausim teisybę. Reiškia, čia pirmo nario kvadratas, teisingai. Dabar šitas turi būti mums dviguba abiejų narių sandauga. Reiškia, šitas kart šitas, x kart 2 ir dar kart 2. Tai ir gausis teisingai, nes 2 kart x bus 2x, dar kart 2 bus 4x ir minusas prie šito. Gerai. Ir ant galo yra antro nario, ne, b antras narys, antro nario kvadratas, bet su pliuso ženklu prieš jį. Tai dvejeto kvadratas yra 4, o ženklas yra pliusas. Reiškia, mes teisingai užrašėm. Ir jeigu mes parašom tokį reiškinį, x minus kvadratu, atsiprašau, x minus 2, ir visą tai pakeltą kvadratu, tai kokį begautume šį čia dalyką, jį pakėlę kvadratu, visą laiką gausime neneigiamą skaičių. Tai realiai įrodymas baigtas ir galime dėti tašką šitoje vietoje. Tai tiek.